Bet žinokit, jūs visi puidokiniai vagis ir kita urlauskinė šušera. Esate mirštanti Lietuvos diena. Visi tie tradicinių šeimų gynėjai man, tikiuosi ir mano draugams, atgrasus ir savo dviejatukininkų knygos nemačiusių mentalitetu, savo aistra pinigams, vogimui, melui, korupcija, be kurios jie savo gyvenimo nemato. Tie tradicinių šeimų gynėjai, įskaitant visus remiančius kardinolus, vyskupus, kunigus ir zakristijonus yra primityvus ir gašlus. Visa ta jų tradicija tai yra labai mažo protelio žmogaus mėgavimasis, bent svajonėse apie seksą. Užuojauta, kai užaugi tarp alkoholikų, nematei knygų, mokykloje net prieveiksmio, be klaidos parašyti neišmokai, tai taip ir gaunasi. Bandymai kalbėti pompastiškai reikalo esmės nekeičia. Puidokas dar kartą vakar pademonstravo tradicinių šeimų gynėjo tikrai veidą. Kaip ir visi mačio, kurie ramiai balsuos už tai, kad vaikus būtų galima mušti ir saugos tradicijas padaužyti savo žmoną. Jis vakar dar kartą pademonstravo korumpuoto bailio veidą. Labai tikiuosi, kad Paidokas dabar mane padosi teismą už šmeištą. Kartuoju, Paidokai esi korumpuotas vagis, melagis. Beje, jau teismo už melus baustas. Laukiu kvietimo į teismą. Bus įdomu žiūrėti, kaip vartysiesi meluose. Tai nekrologas yra. Tik tai ar visai Lietuvai, ar tik tai dalį Lietuvos. Sveiki, čia reikia pasakyti OP TV ir Vanagai. O citata buvo, aš tikiuosi nepagalvojate, kad mano, aš taip netalentingai mėginau parodyti jums maldykienę, nes jos nepakartosi. Tai iš tikrųjų yra metų citata, bet vis tiek, šios savaitės svarbiausias įvykis yra Europos futbolo čempionatas. Mes Lietuva neturim futbolo ir greitai neturėsim kaip ir stadiono, bet vis dėlto turim už ką sirgti. Tai yra už Ukrainą, kuri nuostabiai sužaidė su vakar ir sužavėjo visą Europą, nors ir sužavėjo. Tai Lietuvai gali sirgti už Ukrainą. Tačiau mes viduje turime daug politinio futbolo, kur mūsų politikai muša įvarčius į savo vartus. Ir vienas iš tokių mačių praėjusios savaitės, tai buvo Matas Maldeikis prieš Mindaugą Puidoką. Aišku, jėgos nelygios visiškai, nes už matom Maldeikio nugaros STT ir trenerė, motina Aušra Maldeikienė, kuri nestovėjo po medžiu ir nepaliko savo sūnaus vieno. Ir čia iš tikrųjų praėjusią savaitę jis sulaukė daug komentarų šitas visas įvykis, tačiau visi taip ir šitą skandalą ir kitus taip žiūri kaip į cirką. Kaip į cirką, taip. O juos pagrindiniai atlikėjai tai kaip kokie klonai yra. Kaip cirkas be pinigų. Tačiau man atrodo, kad tai vis dėlto yra kaip Jėgelavičiūtė. Taip, girta kovėjosi su kaimynais. Bet tai vis dėlto čia daug reikalas rimtesnis ir čia netgi man tai panašiai į mūsų valstybės laidotuvės. Ir kodėl aš taip kalbu? Pradėčiau, aš norėčiau nuo savo tokios menkos asmeninės patirties, tarytum nereikšmingos, ūkinės arba būtinės, nes visuomet, kai ateini į Seimą, naujokas, tai tavo vertė, tavo svoris prasideda nuo kabineto, kokį tu gauni iš karto. Jeigu esi naujokas, kaip aš buvau neįtakingos mažos frakcijos narys, tai gavau trečiuose rūmuose, patį prašiausia, kur sėdėjau su savo padėjėje tiesiog nosimis besiliesdamas, nėra ko kvėpuoti. Na, o jeigu esi įtakingas, jeigu stiprios frakcijos, tai gauni ten, žodžiu, arba nebent esi šiek tiek korumpuotas ir esi sembuvis ir turi gerus santykius su Seimo kanceliarija, tada gali dar ką nors tam prasisukti. Tačiau čia yra jau prasideda, ne šiaip jau, kaip žinot, Seimo nariai yra lygus, kaip visi piliečiai. Tačiau čia jau prasideda, kai vienus galima kratyti, galima krėsti, kiti yra neliečiami, taip sakant. Nu, čia jau prasideda. T
Tai, bet aš kabinetą kadenciją sudarytą po Seimo migracijos komisijos pirmininku, kurią paskui konservatoriai atėjo dabar panaikino, nes gyvena vieną dieną, nes dabar migracija tampa nacionalinio saugumo problema. Bet ir gavau apartamentus, trijų kabinetų, nuostabu, ir nomenklatūrščikas. Ne, čia pagal statutą. Ir 2016 metais po Seimo rinkimų, kai Aušra Maldeikienė ką tik buvo išrinkta, mes nepažįstame, ateina ir valdai sako, aš į jūsų kabinetą. Trijų. Tai aš taip sakant, apstulbęs, kadangi tai vis dėlto jinai pateko su Dariaus Kuolio Lietuvos sąrašu, vienintelė, taip toliau, tai aš supratau, kad už jos stovė kažkas galingos politinės jėgos, taip sakant, yra. Ir po to, vat, taip sakant, čia tikrai nebuvo jos jokio, nes tai dar buvo nepasireiškus, dar nepradėjo savo darbo. Ir po to vėl pasitvirtino tai, kad jinai, kai jos Aušros Maldeikienės traukinys buvo į Europarlamentą, vėlgi jie aplinkė ten kūro užteko tam traukiniui ir aplinkė daug stipresnių politinių jėgų ir pateko į Europarlamentą. Tai vadinasi, yra ir už tai, čia irgi taip mano, kad čia taip netyčia pateko tiesiai Andriaus Kubiliaus komandoje, tačiau tai viskas, aš manau, tai buvo labai tikslinga ir aš labai įdėmėjau, kai skaitau visus dabar pareiškimus Facebook'e, nes aš žinau, ką iš tikrųjų galvoja konservatoriai. Jie perskaitės, nes konservatoriai yra seni vilkai, politikai, o jeigu nori žinoti, ką jie galvoja apie Respublikos prezidentą, ką jie galvoja apie paprastus Lietuvos žmonės, ką jie galvoja apie šeimos maršą, jų organizatorius, skaityk Maldeikienę. Tai jinai, taip sakant, su savo temperamentu, savo ekscentrika pasako tai, kas yra, ir galbūt net pasako tai, ką galvoja net Briuselis, nes konservatoriai galvoja visame teisingai, o teisingai visame galvoja Briuselis. Todėl čia visą laiką, taip sakant, aš aišku ironizuoju. Tokie dalykai, ir čia, aišku, yra, na, ne tik tai Aušra Maldeikienė gali būti pikta, bet jinai gali būti ir mylė, kaip šitamet savo, kaip čia nekrologija Lietuvos, ar kaip pavadinsime, čia labai gražių žodžių yra ir apie savo sūnų parašyta. Taip, jisai apie sūnų pasakė, bet aš noriu patikslinti tą momentą, kad jeigu jau mes pradėjom šnekėti apie Maldeikienę, tai tu mane sustabdyk, nes aš apie ją žinau labai daug. Aš apie ją šnekėsiu tik kaip apie politikę. Ir jos politika prasidėjo nuo konkrečios laidos MG Baltic valdomui Baltijos televizijai, kur staigainai tapo laidos vedėja nei šio, nei iš to, ir pradėjo ginti vargšus nuo turčių. Kaip tik tuos, už kuriuos jinai po to gavusi mandatą, pradėjo ginti, bet pačiais grubiausiais metodais. Tai lygiai tuos, nuo tų jinai dabar gynė tą paprastą žmogų, verkė netgi, vertė turčius gyventi už ten nedidelės kažkokius tai pinigus, buvo arbitrė tarp jų. Ir po truputį auginosi tuos tokius raumenis politinius. Patekusi į Seimą, jinai ne kabinetą iš tavęs atėmė, darė kitus dalykus. Iki tol jinai buvo jau atėjo apginus pamėginusi apginti krematoriumą prie Trijų Kryžių kalno Vilniuje. Ir jinai ėjo pro piketą žmonių, priejo ir į akis paprastiems žmonėms, kurie sakė, kurie ten gyvena ir sakė, mes nenorim, kad mūsų kiemuose degintų čia dūmai ir visa kita. Lavonus. Ir tai yra saugoma, ir jinai lygiai taip pat šlykščiai kalbėjo jiems akis. Po to buvo istorija su kada Trakų nacionaliniam parke reikėjo prastumti buvusiam VP10 akcininkui, kuris LLT vadovavo, tai reikėjo jam padėti atimti iš Nacparko gabalą žemės. Ten irgi Maldeikienė buvo pirmų smuikų grojo. Toliau buvo alkoholio įstatymo pataisos, kurias jinai susitikusi slapta su lobistu atnešė iš po lobisto
tiesiog parkeriuko į Seimą. Tai yra, kai Maldeikienė kalba apie kažkieno tai korupciją, jinai kalba kaip specialistė, jinai kalba žinodama apie ką jinai šneka. Tai jinai iš tikrųjų va, tas momentas, kad jinai sugebėjo savo tom tokiom nežabotom emocijom, tą tokią energiją ir tą gebėjimu pamatyti konjunktūrą ir pasakyti, ko iš jos tikisi, pavyzdžiui, tauta įsižiojusi. Ir tai, kartu kitoj pusėj turėti visiškai, čia yra kaip Džekilas tai, ir Haidas visą laiką tai, buvo. Tai jinai tikrai yra labai tipiška Lietuvos politika, ką tu papasakai, ir labai tinka konservatorių, taip sakant, kompanija. Ir aš to pasakysiu paskutinį jos balsavimą, kur jau parodo, kad jinai iš tikrųjų na, ribų nemato. Buvo balsavimas dėl Nord Stream 2. Ir ponia Maldeikienė, tuoj pasakysiu aš tiksliai, kad jinai man, jo, Nord Stream 2. Ir ten buvo balsavimas. Taip, ir Maldeikienė vėlgi nebalsavo, tai yra susilaikė, nepasirašė tos peticijos kartu su Uspaskichu ir kitais, kita publika, kuri atėjo iš ten pat, iš Maskvos. Tai ką aš ir kalbu, kad už jos pečių stovėgi galingos politinės jėgos. Tai va. O kalbant apie, tai aš dabar tą citatą, ne, apie sūnų. Jo, gražiai. Gražiai. Ir čia jau yra įdomioji dalis. Aš norėsiu, kad tu man jau kaip išmanantis kovos su korupcija reikalus. Sūnus mane informavo iš karto po vizitoje state, kuris vyko pusvalandį nuo to ano šlikštaus bandymo nupirkti. Naujų detalių nežinau. Gerbėme Lietuvos įstatymus, tad net namuose sūnus nepasako, ką konkrečiai jam sakė tyrėjai, bet ką sūnus sakė, jinai žinojo. Bet net to, ką žinau, tikrai užtenka paliudyti, jog bus įdomu. Ponia Maldeikienė pasakė, kad sūnus grįžęs iš STT jai išklojo, ką jisai pasakė. Tai yra, jisai ką tik pasirašė, spėjau, tą po baudžiamo kodekso straipsnių, kuris jį pareigoja neskelbti. Ir po to truko mėnesis, čia prieš mėnesį šitas susitikimas ir jų pasiškelnėkėjimas įvyko. Vienas mėnesį tas žmogus, kuris siūlė, neva, Maldeikių kyšį, buvo sekamas, vienas įvyko kažkoks tai slapta operacija, Maldeikienė buvo online. Tai ne, tai man tikėjau čia labai viską, nei, bet tai yra įstatymo požiūriu, taigi tai yra baudžiamas nusikaltimas. Jį papasakoja labai viską techniškai, nes yra, sūnus gali pasakyti, kad priejas, kad mama man siūlė kyšį ir aš nuėjau STT. Tai ir pasakė. Tačiau čia vat, visą, ką tu kalbi toliau, vat, žodžiu, nes šiaip irgi viskas pateikta tarytum, čia kažkas tai buvo, na, atėjo STT ir savivalė kažkokia dar. Nieko panašau. Tokias operacijos čia vis dėlto yra Seimo narys. Vadinasi, taip sakant, pirmiausia, kai prasideda. Prasidėjo nuo prokuratūros teikimas. Po to iki teismo tyrimo teisėja. Arba teisėjas. Vėlgi, taip sakant, ten. Sankcija. Taip, sankcija, bet irgi yra, taip sakant, ar. Nes čia viskas ir dar prasideda. Nes iš tikrųjų, pagal konstituciją Seimo narys yra neliečiamas, turi imunitetą, kaip ir visas. Tačiau prisimenam, kai Gražulį pirmiausia nešė policiją, kaip varlę iššaukė už Lietuvą vyrai, visi buvo gardaus juoko. Nors šiaip jau normaliai valstybė tai būtų skandalas, kadangi tai yra pažemintas tautos išrinktas, viešai pažemintas tautos išrinktas atstovas ir būtų pareikalauta policijos atsakomybės. Bet kadangi tai Gražulis, kuris turi mažą kabinetą ir taip toliau, taip, nu, su juo galima ir pajokauti, taip sakant. Po to, negina to, po to buvo kitas žingsnis, kai vėlgi jam buvo pradėtas ikiteisminio tyrimas dėl Koldūno, atrodo, ir tada kratos jo viešbutyje ir kabinetu. Vėl, taip sakant, yra vėl ir tada buvo kreiptasi po to į konstitucinį teismą ir dar žalimas, yra vėlė ten, jisai pinklino ir išpinklino, kad karta Seimo nario imuniteto nepažyžė. Kaip tai, taip sakant, tai galima taip suderinti. Ir dabar su šitom visom pinklėm, tai dabar, kaip buvo ta visą mėnesį ruošiama.
Po to, aišku, šitą viską turėjo žinoti Seimo vadovybė. Tai jie sako, kad žinojo. Nes be jų leidimo būtų, nes vadovybės departamentas saugoti, agentai saugo Seimą ir STT agentai būtų nepatekę. Bet to. Tai viskas čia buvo, viskas suderinta buvo. Tai ir taip elgtis, žodžiu, su Seimo nariu, nu, patiškai buvo numautos kelnės, arba supriešytos kelnės, taip sakant. Tai čia nėra Puidoko reikalas, čia yra pažeminimas, pirmiausia, Seimo ir visos valstybės. Na, labiau, dabar, aš taip įsivaizduoju, klausosi tavęs žmonės, tu pažiūrėjai, ir jie sako mintise, labiau pažeminti Seimo, negu jisai save yra pažeminęs iki šiol, neįmanoma. Tai jisai dar plauk, taip sakant, yra, kaip Seimas nėra nepasitikė, tai mes toliau, žeminom, taip sakant, irgi dabar jau, aš nežinau, į kol pažeminti. Tai mes vadinasi, va čia yra valstybės griovimas. Nes tada, jeigu mes ten sausio 13 gynėm šį Seimą, nes tai buvo svarbiausia institucija, tai kas dabar Seimas yra? Ir beje, kaip tik praėjusią savaitę vyko dviejose valstybės institucijose darbavosi ST agentai, pasiraitojo rankovės. Tai Seime ir Pravieniškių pataisos namuose. Taip. Tai vadinasi, STT jau nėra čia skirtumo tarp zonos ir Seimo, taip sakant, yra. Tai kokią mes valstybę gyvenam ir kas mus valdo. Na, bet gerai, tai tu tada paaiškink ir dar vienas klausimas. Tai vadinasi, netgi įmančio kyšį politiko stabdyti negalim. Tai yra, jeigu paėmė kyšį politikas, taip sakant, yra pirmas dalykas. Puidokai kol kas nepareikšti įtarimai. Yra, pirmiausia, yra buvo, o jo padėjėjas nėra politikas. Padėjęs. Tai čia jau reikia, vėlgi, kaip buvo paruoštas planas šitas operacijos, ko buvo siekiama. Bet aišku, ko buvo siekiama, tu gali paaiškinti? Aiškiai buvo siekiama, tai viską pasakė, va, tai yra šitas Maldeikienės nekrologas Lietuvai, kad tai vis dėlto yra Puidokas, yra mažos frakcijos atstovas, jisai, žodžiu, remia šeimų maršą, dar yra, taip sakant, yra. Tai čia yra ir labai, kodėl, pavyzdžiui, niekad per tiek 30 metų niekad nebuvo iškratytas, pavyzdžiui, konservatorius koks nors. Seimo pirmininkės galvoje Čmilytės, taip sakant, ir visos valdybos nėra konstitucijos, čia nėra, tai ko mes norim tada iš žmonių paprastų, tiesiog, o, ir gerai, ten visi vagys ir taip toliau. Čia yra griovimas valstybės. Ir už tai atsakinga dabartinė, pirmiausia, Seimo vadovybė, kuri yra arba įsilpna, arba jinai nesupranta, arba jinai tą specialiai daro. Žiūrėk, tu dirbai Nacionalinio saugumo ir gynybos komitete, tu man paaiškink, kokie čia ir kokie motyvai yra neleisti atnešti pinigus? Nepaimti su įkalčiais. Ne, tai čia yra... Čia... Kodėl yra nepalaukta? Nes mano spėjimas yra toksai, kad vis tiek daug... Tai buvo ne vienintelis... Čia... Jeigu tai buvo keli čia... gavėjai turėjo būti. Čia... Ir tie pinigai turėjo. Ir kažkas tai būtų paėmęs. Čia irgi yra irgi ilga istorija, į kurios buvo eita. Anksčiau, pavyzdžiui, būdavo, taip sakant, prieš 10 metų. Visuomet buvo tie vadinami nusikaltimo imitacijos modeliai, turėjo būtinai pinigai būti, pažymėti ir taip toliau ir visa kita. Dabar priėmus tą baudžiamojo kodekso 226 straipsnį prekybą poveikio, dabar to visą nereikia. Dabar užtenka taip, kad aš pasakysiu, pavyzdžiui, sakysiu Rūtą, jeigu tu Seimo narė. Klausyk, gal gali ten pažiūrėti to įstatymo, va tokio, sakysi, tu norėdama manęs atsikratyti, kad aš nelyčiau, sakysi, gerai, pažiūrėsiu. Ir to ir užteks. Tu sakysi, va, tu pažadėjai, tu jau susitarėjai. Ir užtenka, nereikia padaryti nusikaltimo, galima tik tai norėti ir pažadėti, va, taip toliau. Tai va, čia, ta, aišku, pasilengvina šitą viską. Bet tada STT... Realiai, nelaukdama, kol įvyks tas nusikaltimas, kurio mes nenorim, kad darytų niekas, ne, korupcija, papirkimas, kada nuperka balsą, tai, kad, čia, bet tai tada jinai įsikiša, jinai manipuliuoja politikais. Tai čia yra irgi... Nes šiuo atveju iki konservatorių, mano spėjimas turėjo iki konservatorių nuėti ne vienas kyšis, todėl kad jie šitą situaciją
korumpuota sudarė, kada, taip, abejo, kada pradėjo kacai, kaip spėjama, nešti tuos kyšius į Seimą. Be abejo, tai kažkas tai būtų paėmęs, nes jie organizavo visą šitą. Nes, pavyzdžiui, kodėl staiga yra daroma tokia paslauga konservatoriams, kad yra nutraukiamas kyšių nešimas. Vietoj to, kad čia, išgaudyt kyšininkus iš Seimo. Tai čia irgi yra tas prieštaravimas įstatymė, kuris yra paliktas specialiai. Ir yra pirmiausia, STT statute tas yra įdėta, kad STT yra dvi funkcijos. Korupcijos gaudimas ir prevencija. Tai vadinasi, prevencija, ką reiškia prevencija? Prevencija vadinasi, aš galiu pasakyti, nu, tu jau ruošiasi daryti, jeigu aš noriu. Bet jeigu aš noriu pagauti, tai aš galbūt tave net provokuosiu, ir kaip ir 26, kad tu eitum iki galo. Tai va čia ir prasideda selektyvus teisingumas. Vienus gaudom, o kitų ne. Tai gal čia atveju greičiausia taip ir buvo. Vienus gaudo tokius silpnų frakcijų, kurie turi mažus kabinetus, o kitus, pavyzdžiui, taip sakant, yra, kitam pasakom, nu, ir tu nedaryk. Tai yra selektyvus taip toliau. Ir čia dar kartą kartoju, kad iš tikrųjų Maldeikienė, nežiūrint jos visos labai asmenybės ryškumo, ir tikrai tokia yra originali asmenybė, mano manimu, tačiau yra labai tipiška Lietuvos politikė, ir net konservatorė. Kur yra viskas paveldima. Yra postai, partijos ir karjeros. Tai žiūrėk, turim vieną anūką, dabar Maldeikis, ir dar vienas yra politinės šeimos atstovas, atžala garsios, kuris irgi praėjusią savaitę irgi buvo mušė įvarčius į savo vartus ir buvo herojus. Ir kur mes irgi taip žiūrėjome į taip, gana komiškai, kad čia yra keistuolis, akcentrikas, ten prikalbėjo, ten opozicija puolė ten siūlyti apkaltą, kad jisai negražiai prikalbėjo apie prezidentą nepagarbiai. Ten dar, tačiau vėlgi visi taip nukrypo į formą, į tokią ekscentrišką. Bet nepažiūrėjo esmės. Aš jau žinau, prie ko tu vedi, nes tu labai atsinešiai įrodymų, kad ten yra labai rimta. Bet aš noriu pabaigti kalbėjimą apie Maldeikiuką. Ten yra dar vienas labai svarbus momentas. Matas Maldeikis pateko į politiką per socialdemokratus. Ir čia jau tas momentas, kai aš turėčiau nesakyti, bet aš girdėjau sakant Maldeikienę, prisimenu sakant ją, kad buvo prašyta protekcijos. Buvo manoma, kad vaikas pats nenuės, tai buvo paprašyta ir Kirkilas padėjo. Kirkilas, tai tie žmonės, kurie, duka. Čia iš principo prie Maldeikiuko politinės karjeros ir jie išvežė į Briuselį ten. Kalbėti ir cypauti. Tai prie jo ištakų yra Kirkilas ir Kubilius, jo karjeros. Nes jau pasidalinkime šitą nuotrauką, kur Kubilius, Juknevičienė ir Maldeikienė, kažkur tai Olandijoje matyti. Strasbūrė. Strasbūrė. Darbo vietoje. Taip, darbo vietoje geria alų kartu. Gimtajam Strasbūrė. Ir čia dar vienas momentas, kurio nereikia pamiršti, ką mes galvotumėme apie Eugenijų Maldeikį, bet būtent šita partija ir būtent Mato Maldeikio tėvą šita partija suėdė. Sudraskė. Ir tada Maldeikienė keikė šito žmonės kiek išgalėdama. O štai dabar jinai geria su jais alų. Tai... Ne tik alų geria, bet ir dirba kartu. Dirba kartu, matyt, makliavoja politiškai kartu ir daro visokius dalykus kartu. Tas yra, tas amoralumas mane labiausiai. Ir kuo jinai daugiau, kadangi aš ją pažįstu, tai psichologiškai, kuo labiau jinai rėkia ir kuo tai yra labiau isteriška, tuo labiau yra problematiška ne Puidoko situacija, o man atrodo Mato situacija šiuo atveju. Kiek aš ją pažįstu, tiesiog kaip žmogų?
Kuo didesnė isterija, tuo yra didesnė baime. Ir man atrodo, kad čia yra valstybės problema, net nemato. Tai va, tai... Tai be abejo. Tai dabar... Dabar šitasgi... Šitas vėl atžala vėl iš... Dar vienas. Iš Žygimantas. Jo, iš politinės Pavilionis. Šeimos, taip sakant, labai garbingos žmonių, inteligentų, žodžiu, profesorių. Irgi, ir visi taip irgi jie... Na, pasijokė, pasišaipė, kas ten, žodžiu, kadangi tikrai komiška situacija, kai du klounai, taip sakant, išprovokavo, apsimetė Aleksejaus Navalno bendražygio Volkovo, kuris be abejo seniai pažįstami, buvo taip toliau, ir jisai žmogus atsipalaidavęs, tiesiog yra gerai nusiteikęs, gal toks puikybės pagautas, taip užėmė tokią mokytojo pozą, tai ten pradėjo priešnekėjo, taip sakant, ir visa kita. Na, tai visi taip, bet tačiau nieks netkreipė vėl dėmesį į jo turinį, vėl formą. Aš nenoriu pasakyti, kad jis ten kanos protingo galėtų pasakyti, tai iš tikrųjų yra, na, jo tie visi sampratumai apie Bideno lyginimą su Reaganu, kad ten Vašingtonas dar netapo Vašingtonu po Trumpo ir taip toliau, na, verčia iš kojų, taip sakant, ir taip toliau, iš juoko, aišku. Tačiau vis dėlto pats turinys yra, iš tikrųjų, yra... Skandalingas šiaip jau. Jis įspūdingas, nes toks yra filmas genialaus režisieriaus Michailo Romo Paprastas fašizmas. Tikrai, nu, kino šedevras. Tai šiuo atveju galima kalbėti apie paprastą globalizmą. Brankeris, jūs šiandien pirmą valandą susiskambinate. Pavilionis, šiandien su kolegomis iš Baltijos šalių kalbame, ieškome būdų, kaip šią politiką padaryti. Pavyzdžiui, kaip Kubilius gerai apibendrina, kad būtų ne apie Putiną, o apie demokratiją. Ką jūs norėjau pasakyti? Tai, suprantat, yra, nieks nesako, kad mes esam globalistai, arba dar kanas, mes esam už demokratiją. Mes kovojame už demokratiją. Kovojame už demokratiją Sakartvelė, Gruzijoje, Moldovoje, visur. Mes esam tikri demokratai. Ir tada, taip sakant, vat yra, čia puikiai atskleidžia visus, taip sakant, yra mechanizmus šitos visos demokratijos globalios. Paprasto globalizmo. Dabartiniai instrumentai yra apgailėtini. Aš vakar kalbėjausi su Karmurza, jis atvažiuoja sekmadienį, jis kažkaip įdėjo man į galvą geras mintis, kurias aš šiandien aptarsiu su kolegomis iš Baltijos šalių. Jis šiandien ryte man atsiuntė seną Facebook nuorodą iš Vladimiro Šurkovo. Man patinka, ką jis rašo. Čia visas sąrašas, Denisas Bortnikovas ir taip toliau. Čia Kremliaus piniginės, dar Usmanovas, kurie padaro šitą veiksmą įmanomą. Aš kaip kalbėjau su kai kuriais draugais Vašingtone, nu su tokiu Krisu Volkeriu, National Endowment for Democracy, viceprezidentu. Aš jo paklausiu, kokios temos bus svarbiausios demokrasijos susitikime. Jis kaip tik man ir pasakė, kad svarbiausia bus pinigai. Ir tai ne tik Rusija, tai visur. Aš dabar turiu savo karą su Ivanišviliu Gruzijoje. Tas pats Karamurza sako, tai civil society democracy people. Kada aš jo paklausiau, ką konkrečiai galima padaryti šiuo klausimu. Kada eini į konkrečius reikalus, tai jau sunkiau surasti. Bet štai fondai dabar krenta iš Maskvos į Vilnių ir kita šalis, kurios padeda jūsų demokratams. Kas yra Karamurza? Tai yra Vladimiras Karamurza, buvęs Nemcovo bendražygis, taip pat Michailo Khodorkovskio bendražygis, buvęs Khodorkovskio atviros Rusijos fondo viceprezidentas, visų įmanomų fondų viceprezidentas, teigėjas, dalininkas. Ir šiaip ne tik tai jo tėvas, jau prieš porą metų miręs labai garsus Maskvos irgi Vladimiras Karamurza žurnalistas, užsieniai dirbęs, aišku, savaime. Ir yra ne tik totorių kunigaikščių palikuonis, bet ir žinomo Latvių raudonųjų šaulių Berzinio. Jo broliai buvo nepriklausomas Latvijos, kaip ir mūsų angariečio ministrai ir pasintiniai, o šitas Berzinis buvo žinomas NKVD
komisaras labai aukštas ir sušaudytas kartu su kitais Stalino 38 metais. Vadinasi, irgi iš tos paties palikuonis, taip sakant, yra kaip jisai prie Berzinio buvo kartu. Na, jisai jo. Yra, tai jo senelis. Vladimiras, kuris mirė Vladimiras Karamurza, buvo Berzinio anūkas. Berzinio anūkas čia? Taip, yra kartu per, matyt, per, aš nežinau, per gal motinos pusę, tačiau šita visa, vėlgi, šitas... Raudonoji dinastija. Jo, vėl raudonoji dinastija, viskas taip sueina, taip sakant. Ir čia visur taip atsiskleidžia, kaip šita visa šušara sukasi apie visus įmanomus demokratijos rėmimo fondus. Visur, taip sakant, Vokietijoje, Europoje, čia išvardinti visi, Vokietijoje, visur yra didžiuliai pinigai. Prankeris, tu teisingai pasakėjai apie Gruziją. Ji pati savo nepriklauso nuo to momento, kai ji išrinko Sakašvilį. Ji jau teisingame kelyje. Tai šalis, kuri priklauso tarptautinį bendruomenį, todėl įvairūs Ivanšviliai neturėtų turėti tokios įtakos, kaip turi dabar. Pavilionis. Tu gerai pasakėjai. Mes maža šalis. Turime matyti prioritetus. Prankeris. Todėl aš noriu paklausti, ar turi ryšius ir kontaktus su kuo nors iš valstybės departamento. Turiu gerus kontaktus kongrese. Bet kongresas Vašingtone yra šventesnis su šventuosius. Tai daugiau nei administracija. Aš tave galiu sujungti su kubiečių lotynų mafija, lobistinė grupė, kuri yra antra pagal pajėgumą kongrese. Tai Menendesas. Aš galiu dėl tavęs padaryti Menendesą, bet aišku, dėl tavęs reikia padaryti krikščionį demokratą Roitgeną, kuris geriausias Vokietijoje, Konrad Adenauer Foundation. Tai didelis įrankis. Vokietijos krikščionis demokratai sukūrė mane, aš jų produktas. Tai galinga jėga. Dar žalesis fondas Grünebel Fond. Jie dideli, bet jie normaliai net Lietuvoje nedirba. Reikia tave sujungti su viso mano šaika, su kuria aš dirbu Baltarusijos, Gruzijos ir kitais klausimais. Bet tai yra labai didelis darbas. Reikia važiuoti į Stokholmą kalbėti. Aš 2-3 metus dirbau, kad jie tai padarytų dėl Baltarusijos, bet jie normalūs. Dabar švedai laiko frontą Tbilisyje su Ivanišviliu. Jie dabar mūsų balsas, kaip ir Karamurza nuolat primena. Žygis, jei mes to nepadarysim Rusijoje, tai nieko tau nesigaus Baltarusijai, Ukrainai, Gruzijai. Čia iš karto atsiskleidžia visa tokia, na, pavadinkime, ar masonų ložė, ar klubų, o gal net tokių... internacionalų, kuris būdavo anksčiau, bet anksčiau internacionalas siekė tokios komunistų, siekė pasaulinės revoliucijos. Šitie siekė pasaulinės demokratijos. Bet esmė ta pati. Siekė pasaulinio viešpatavimo. Čia taip Pavilonis viskas sako, kad ką padarys Vašingtonas, ką nutars amerikiečiai, taip ir bus. O taip sakant, yra va, tai čia jisai išdavė visus demokratijos plėtros dalykus ir tai yra vakarų strategijos visus, netgi įskaitant per ką ir čia, kaip, finansuojama opozicija, dar kažkas, tai jisai, čia išdavystė yra. Čia galbūt neišdavystė yra, o tiesiog ir atskleidžia tai, kas mano manimu yra, nėra nei demokratiška, nei teisiška. Čia yra gaujos, taip sakant, veikiančios, kurios veikia, kas jos kontroliuoja, kam jie atsiskaito. Tai va čia dabar visas yra atskleista. Vokietijos krikščionys demokratai sukūrė mane, aš jų produktas, tai galinga jėga. Bet jis idiotas. Bet tai idiotas, bet tai jis vėl daug turinį. Bet suradė, tu jį traktuoji kaip rimtą dalyką, o jeigu jis taip supranta pasaulį. Ne, bet tai yra labai rimtas dalykas, nes yra, vis dėlto, čia pažiūrėjau kokios pavardės, kokie ryšiai ir visa kita. Ir tai yra visa dabartinė Lietuvos politika. Tai čia, aišku, vėl tu... Kaip Lietuvos politika, tai aš suprantu. Nekreip dėmesio į formą ekscentrišką. Kreip dėmesio į turinį, vėl aš tau voku ir kartoju. Kad vis dėlto... Ir žiūrėk pasiekmė kokia yra. Kaip dabar yra. Tai Lietuvoje nieko nesprendžiama. Viskas sprendžiama
Berlyne, Vašingtone, kitur. O čia yra kažkas Lietuva. Ir tada viskas labai logiškai susidėlioja. Kodėl jisai žmogus atšventė vestuvės Berlyne savo? Nu ką čia dabar, taip sakant... Nu jisai provincialas yra šio požiūriu. Reikia važiuoti į Berlyną, už taip sakant, 3000, va, tai labai žodžiu, ir tai yra, na tai rodo, kad tai yra, vėlgi mes taip suvedam viską į šitą ekscentrišką pagyvenusį jaunavedį, tačiau vėl tai yra valstybės problema, nes, juk, jie, nes pavyzdžiui, į komandiruotę siunčia tik tai Seimo valdybą. Taip, čia labai apibūdina mus kaip valstybė neturinčia, kaip buvo ta mikroskopinė užsienio reikalų ministerija, ta tarybiniais laikais, tai jinai tik tai biurokratinis aparatas išaugo, ir aptarnauja vat ponus atvažiavusius. Bet, kai tu skaitė šitas citatas iš pono Pavilionio pašnekėsio, tai man tai labiau buvo panašu ne į tai, kad čia jisai pagaliau parodo, kaip Amerika valdo visą pasaulį, ir kaip, bet labiau kaip Pavilionis įsivaizduoja, kaip atrodo pasaulis. Tai yra kurmio pasakojimas apie karaliaus rūmus arba kurmio pasakojimas, kaip pasaulis sudarytas. Bet jisai yra kurmis. Ir realiai jisai jį prileido prie ten. Jisai naudojasi va tais fondeliais, jisai parazituoja, kad jisai parazitas viskas aišku. Bet aš netikiu, kad taip yra padarytas pasaulis. Žiūri labai lengvabūdiškai ir paviršutiniškai, supranti, nes vėlgi kartoju, jisai iš tikrųjų labai komiška figūra, be jokios abejonės. Tačiau, jeigu toks komikas išleistas į tokį postą, žiūrėk, kaip jį gina visi. Taip. Žiūrėk, visi, taip sakant, iš karto... Durnių namai gina savo pacientą. Tas matas Maldeikis sako, tai mes turim didžiuotis, tas Maskva puola, vadinasi, yra jisai reikšmingas figūra. Užsienio reikalų ministras Gabrielis Landsbergis taip pat sako, kad tai yra jam kerštas už reikšmingus, taip sakant, veiksmus ir sprendimus. Premjerė gina Šmilytė irgi sako, tai jisai visuomet kalba, taip yra, ir tai yra normalu atseit. Tai nėra, aišku, normalu. Bet žiūrėkite toliau. Vat. Tai kodėl tada, jeigu taip jisai žiūri vat, į Lietuvą, kur čia nieks nesprendžiama, tai tada viskas logiška, kad Andrius Kubilius, jo kolega, sako, baikit jūs tais referendumas, kamgi jų. Čia niekas nesprendžia. Taip yra viskas. Jo mokytojas ir Pavilonio patriarchas mūsų sako, svarbus klausimai turi būti sprendžiami išmanančių žmonių siauram ratelį. Taip. Kam tam visa kita? Dabar ruošiamas yra jau, žodžiu, rinkimų įstatymo ir nauja redakcija. Vėl tie patys konservatoriai ruošiamas Seime. Vėlgi, kam tie vienbandatės, taip toliau, ateis vat, sąrašai partijų, subalsuosit ir gerai bus, į kur tai lenkiama. Tai vadinasi, dar labiau viskas yra ir Seimo prestižas greunamas kolektyviniam pastangom ir nėra jam ką ginti. Vėlgi atimama iš žmonių paskutinės teisės, lieka tik tai procedūrinė demokratija, kuomet dabar ką žmonėms liks. Liks tik tai balsuoti, bet ne pasirinkti, be pasirinkimo bus. 97% geriausia. Taip, už tau patiek sąrašo, tai vadinasi, viskas čia yra to klono, viskas, taip sakant, yra visa taip sakant, yra, jisai atspindi visą mūsų dabartinę politiką. Vat kas yra graudžiausia. Taip, aš visiškai pritariu, kad čia yra komiška forma, be abejo. Jisai išdavė visas Lietuvos užsienio politikos paslaptis. Tiksliau, kad jų nėra. Ir tai kartu, na, visi klausė, kaip toks klounas galėjo, toks mulkis, taip galėjo taip aukštai pakilti. O todėl, kad tokia yra mūsų dabartinė politinė sandara, kai viską gali paveldėti, kam to reikia proto, jeigu tu turi gerus tėvus, kurie tau karjerą gali tiesiog paveldėti, gauti arba pakloti kaip ir Mantui Maldeikiui, kaip ir Žygimantui Pavilonijui, kaip ir Gabrieliui Landsbergiui, kuris irgi yra, taip sakant, tokio paties lygmens, taip sakant, kaip ir gerbiamas
Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas, jiegi visi yra vienodo, koks skiriasi Mantas Maldeikis, nuo, taip sakant, jiegi visi yra... Ne, nu, kad jie yra fondelių parazitai ir, ne, ir fondelių jie, produktai, bet, tai yra bet, faktas. Bet kartu jie yra, yra ir vieno lygmens, yra, tiesiog yra, yra, yra vieno medžio vaisi, vat kas yra. Taip. Taip, visiškai tau pritariu. Bet aš laikausiu savo nuomonės, kad čia nieko nepasakyta apie didįjį globalizmą. Kad yra daug fondų, kad yra daug parazitų ir kad parazitai bendradarbiauja ir vienas su kitu sueina pasauliniai, yra vienas. Bet tai nėra galutinis taškas apie tai, kaip, kaip, kaip vyksta viskas pasaulyje. Ne, nu tai, bet tai... Be abejo, taip sakant, yra, yra, čia yra, per, yra dar, per, per, yra dar, yra. Lietuva yra šitiek per maža, yra, bet, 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 bet tai vis dėlto visi mechanizmai, kaip tai yra veikiama, kaip tvarkomi Gruzijos, Ukrainos, Moldovos, Rusijos reikalai visi, taip sakant, tai čia yra puikiai, puikiai atskleista ir kad tai yra iš tikrųjų toks yra... Bet tokiu atveju iš dalies... Demokratijos internacionalas, kuris kursuoja tarp Maskvos, Europos sostinių ir Vašingtono. Bet taigi čia kokios vertybės už tai? Žmogus teisės taip. Ir visa kita. Taip, tai, tai va, tai, tai, bet vis dėlto, man iš tikrųjų tokia, dar turime šitiek laiko. Taip. Tai man iš tikrųjų situacija dabartinė primena 1940 metus, kai iš tikrųjų irgi Lietuvoje buvo okupacijos, nebuvo nepriklausomos spaudos, sutruškintos partijos, nebuvo elito, politiniai lyderiai irgi buvo visi, arba išvežti, arba pasitraukė vakarus, ir vis dėlto tauta vis dėlto sukilo, rado lyderius, iškėlė naujus, kurių nebuvo, pavyzdžiui, lyderių tapo mokytojas gimnazijos, juos Ambrazevičius Brazaitis, lietuvių kalbos mokytojas, taip, taip sakant, yra, jis taga tapo mūsų rezistencijos vadovo. Ir dabar tai panašiai, dabar irgi spaudos mes nepriklausomos faktiškai neturim, partijos yra įsigimę, lyderiai pati jukės iš jų, tu matai, kokie lyderiai yra, tačiau tauta vis dėlto vis tiek, žiūrėk, visai nežinomi žmonės, suorganizavo didį tautų maršą, iš kurio šaiposi ponia parlamentarė. Dabar vėlgi antradienį Zigmas Vaišvilas su dar dviem signatarais ir iniciatyvinė grupė užregistruos vėlgi vyriausio rinkimų komisijoje referendumo iniciatyvo grupę, kur bus keliami du klausimai. Tai pirmas referendumo kartelės pažeminimas ir antras konstitucinio rinkimų įstatymo pakeitimas, kur visiškai priešingai nei tam projektui, kuris ruošiamas Seimo konservatorių. Jie šito referendumo siūlis atsisakyti partijų sąrašų, o palikti vien mandatininkus, atsisakyti ūstatų, kur dabar irgi yra, ir kad galėtų kelti kandidatus partijos ir visuomeniniai judėjimai. Vėlgi, taip sakant, vat yra. Tai aš manau, kad vėlgi, vat šitiem visiems atveikėjim, šitam siauram rateliui, vis dėlto aš manau, kad tauta dar gali pasipriešinti ir kad vis dėlto jinai gali iškelti savo naujus lyderius, nes šitie vat, lyderius tai mes, mes situojam taip toliau, nes trauktis nėra kur. Nu, kad Pavilionis labai suvulgarino tą tarptautinį vakarėlį, tai jisai labai iš tikrųjų sus... Bet tai, nu, aš tikiu, nu, taip. Viltis miršta paskutinė. Tai kągi, gerbėmėji, šita tavo, nagi, skambina ta, kad vis dėlto mes išsikelsim kitus lyderius ir mums nereikės pagalbos iš rytų, dar vienos, dar vienas iki. Tai aš tikiuosi, mes ir baigiam šiandien vanagus. Prenumeruokite mus, dalinkite šito įrašu. Na ir be abejo, čia gera naujiena, kad bus toksai referendumas, na... Čia reikės ne, labai tai, didelės pastangos. Tai, tai įdomu, kaip suksis vyriausiai rinkimų komisija, ar jie tikrai bus nepriklausoma, nes, aišku, spaudimas bus į Seimo nežmoniškas, kad to referendumo nebūtų. Bet šiuo atveju tos 300 tūkstančių parašų tikriausiai pavyks surinkti. Tai tu labai taip sakai, aš manau taip. Taip. Tai va taip dabar bus. Žiūrėkite mus, prenumeruokite kartojus ir viso gero, viso labo
linksmos vasaros ir nepamirškite pasirašyti ten, kur reikia. Ate. Sužinok, ką jis leda. Kur Henrikas daktaras ir Vladas Beliackas pažįsta jūsų žmoną? Tai... O apyvarta ten būdavo kokia tai didelė? Jie nu, man gerą mokėjo. Ten, pavyzdžiui, ten gali vieną paveikslą mėnesį parduoti visas. Apyvarta gerą, gali uždirbti. Pirkdavo, ne? Tai būdavo ten iš to mūsų pasaulio, kaip ten daug ten gydėsi. Kogi prekiavo Gabrieliaus Landsbergio dešiniosios rankos užsienio reikalų viceministro žmona po Henriko daktaros stogų? Viskuo. Pradedant juvelyriniais dirbiniais, sidabru, briliantais, auksu. Man padėjo pardavinėti, aš jai padėjau pardavinėti. Aš paimdavau iš jų parduotuvės daiktus, nuveždavau, parduodavau, galėsim tokius papuošalus arba ten kokius nors vertingesnius daiktus. Jie rasdavo pirkėjai daleiskį marmuro figūrom. Atvažiuodavo, aš išeidavau iš namų. Būdavo, atsisėdavau pas jos, įsėdėdavom, sen svarstydavom, visokius aptarinėdavom reikalus ir jinai viską pasipasakau, kad vienu žodžiu. Visos elito paslaptis vienoje Rūtos Janutinės knygoje ir saugok mūsų nuo piktojo. Jau prekyboje, kaip įsigyti, rasite šio video aprašyme. Tai...